sakoma, ne visai vestuvinės, ką ten vestuvinės, liaudiškos muzikos ansamblis, subotvakaris. Bet mes esam universalus, grojam gatvėje, sklepuose, rūsiuose ir pievose. Būsimos Pamergės, esamos Pamergės, būsimos piršlėlės, vožios piršlėjai, kurie bus nepakartai per vestuvės. Na, šį vakarą jūs linksmins, bandys linksminti vestuvinės muzikos ansamblis, pusiau nachalinis, pusiau vestuvinis ansamblis, Sauliukai iš Marijampolės. Kaip Thank you.
rinkti uogas. Jei traukia gyrios ežerai, galiu jums drąsiai pasakyti, dzūkelių esate draugai. Iš dzūkų sostinės atvykom, iš Alytaus pačios širdies. Pasiūskit mums šypsnį gražų ir klumpę jums to jaus pagrieš. Oplojimai. Aš
širdis. Ir nieks negalvos, ne, daug myli jinai. Ir nieks nežinos, o tai trokšta širdis. Ir nieks negalvos, ne, daug myli jinai. Ir nieks negalvos, daug myli jinai. Kas vas labo, ko narado dalies. Ir valda paparčiau šiedą ir saulę, tada į nušvies. Tai esam kartu, šitiek laimės širdy. Aš noriu sakyti, kiniai mergaitė, myliu tave. Ir nieks nežino, ateina sekantį grupę iš Alubarių. Taigi jums grojo ir dainavo grupė iš Kazlų Rūdos, taigi grupė Ainiai. Iš Prienų labai gražių pavadinimų, grupė be pavadinimo.
Insolik ir garas, prašu. Right.
pas. Esa puskis, eda žuos, liksta pus ir lietuvos. Ir štakinas eina kaut kolėdų.